Kliūtys, visą tai tik laikinos liūtys, kad jas įveiktum turim patį šarvo siūtis. Kliūtys sudaro sąlygą žūti, judam į priekį, kad vietoj neužsibūti. Šai, įsiklausyk į begarsę tylą, kažkada begarsiai žodžiai šiandien kyla, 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 kyla. Žiemos sezonas prasideda, pirmas startas, LAF taurės varžybos. Bus linksma, manau. Nežinau, kaip jausis šitom varžybom, nes nežinau, kaip esu pasiruošęs, bet bus matyt. Mano rungtis 800 metrų bus 4.25 vakaro. Šiauliuose viskas vyks. Dabar yra 8.48 ryto Vilniuj. Laukia minus 17. Tikiuosi, kad mašina užsikurs ir mane praleis pro savivaldybės. O dabar biškį reikia savo tradicinį pasiruošimą prieš varžybas, tai reikia pažiūrėti kelias varžybas iš legendų. Šitas video turbūt mane motyvuoja, nežinau, visom prasmėm. Komentavimas yra nesveikas ir pačios varžybos yra nesveikos, nes El Grouge dvi olimpiadas pralaimėjo ir buvo paskutinis šansas, kada jis galėjo laimėti šias varžybas ir vos, bet laimėjo. Tai... Nėra taip šalt. Iš tikro tai melau, kad nešalta. Nes iš vidaus net mašinau šalus. Tai va, žodžiu, laukia ilga kelionė iki Šiaulių, 2.5 valandos. Palauksiu, biškį nuvalysiu mašiną. Palauksiu, kol biškį išils ir važiuosiu. O šiaip, jeigu kalbant apie šią savaitę, tai taip įdomi šią savaitę buvo. Buvau testuotas COVID-ui, išėjo neigiamas. Dar ten tokių asmeninių reikalų buvo su darbu, ieškausi šiuo metu darbo kito. Buvo ten pokalbiai visokie, tai toks biškį pusiau stresuota savaitė buvo. Tai nežinau, kaip čia bus, bet gerai, kad dabar tiesiog žiemos sezonas, tai čia šuo labai man įspūdingo, nereiks rodyt šitos varžybose. Tikslas šių varžybų būtų subėgti per kažkur minutę 58, jeigu greičiau negu minutę 58 maniežę, tai aš džiaugiuosi, man to užtenka, net neinu į šias varžybos su kažkiais dideliais tikslais. Tai tiek. Nu ką, pirmas toks sustojimas po valandos kelio degaliniai. Iš tikro tai pasilgau kažko tokių kelionių, kai bemiegių. Aišku, dabar čia tiesiog važiuoju į Šiaulius, bet... Nu va, atvykau į Šiaulius. Policija laisvai praleido, patys seka lengvosios atletikos varžybos, tai faina. Reikia apsižiūrėti. Pirma valanda, biškį ankstokai atvažiavau, bet bus laiko palisėti ir viskas sutvarkyti. Ir stadionas yra. Šiaip tai, jeigu atvirai, tai aš nei karto nesu bėgęs 800 metrų maniežį. Esu kartą bėgęs tik tai estafetę su 800 metrų ir net nežinau, koks laikas buvo. Pasakyti, pažiūrėsim, ką šiandien laimės, ar old man strength, ar young man speed. Susitiksim. Thank you.
800 metrų gyvulys. Sakai Šilainių kapitonas, Gytis Grigalaitis. Kaunas, Kauno City, represent. Reprezentuoja Kauną. Pos. Koks jausmas laimėjus? Fainas. Jeigu norit gerai bėgti 800, aš tai prašau tempimo pratimą. Opa! Šiaip galvoju su kamera gal bėgti. Aš irgi galvoju. Būtų ne prikolas? Būtų prikolas, ką norit. Tai. Būtų kažkas naujo. Gal turi kokių motyvacinių kokių sakinių pasakyti? Motyvacinių sakinių, ne? Tiesiog žiūrėti į priekį ir bėgti į priekį. Ir viską. Koks tas rezultatas tau šiandien tenkintų? Nu, tiesą pasakius, šiuo metu tenkintų tos pačios minutės PM8. Žinot, pirmas startas, pasiruošimas toks so-so, buvo sirgta ir pačių koronavirusų, neslėpkime, tai minutė PM8 ir važiuojam toliau link vasaros tikslų, tai yra kandidatas į sporto meistrus. Prieš kameras. Dėl prieš kameras ir prieš tai sakiau. Bet atsakėjai, kas... Bus įdomu šiandieną, pažiūrėsim. Kažkaip labai užsidraugiškai. Pažiūrėsim, kas čia, kaip ir sakiau, nu, ar jaunatviškas greitis, ar senatviškai ištvirmė. Per prastas treštokas, nežinau, man tai čia netinka. O pasakai, jaunosios kartos atstovas, kai jūs tikslai? Jeigu kalbant apie šiandieną, tai iš vienos 56 išbėgti 800 metrų, o jeigu apie ilgalaikius tikslus, tai atstovauti Lietuvą pasaulio čempionate ar olimpinėse žaidynėse, aišku, tai dar yra gan toli, bet yra dar labai daug laiko dirbti, dar esu labai jaunas, tik 19 metų, tai viskas dar yra prieš akis, tai žiūrėsim, kur šitą kelionę mane nuneš. Ką turi Mickui pasakyti? Nu ką, linkėjimai iš Vilniaus, iš Tenerifės ir bus va. Nu taip va. Nu ką, apšilom. Varžovai labai stipriai nusiteikę. Kovoti, treštokina viską. Nieko, pažiūrėsim, kaip čia gausis. Thank you.
nežinau, ne viską atidaviau. Tikrai ne viską. Koks numeris? Numeris 24, Mamba mentality. Kaip jis? Karočia, gerai, džiaugiuosi, kad pakentėjau. Džiaugiuosi, kad pakentėjau finish. Rezultatas, visai nieko. Karočia, žiūrim į ateitį. Rejautos, aš turiu šimtininkai. Ne, jau ne aštuoni šimtininkai iš mūsų. Malonai. Praise the champ. Kaip jauties? Asmeninis bet ką. Kas iš tų penvėjų man? Nieko, kulis. Reikia greičiau bėgti. Kokį. Kaip tu? Nu, ant 3 sekundžių asmeninis. Tikslas kaip ir neįvykdytas. 1.58. Tikslas kaip ir neįvykdytas, bet nu, čia pirmas startas. Lietuvos čempionatas kitas. Ten antras šansas ir viskas bus padaryta. Kaip tau? Žiūrėti visai gerai. Vakar atidalyvau, šiandien tik tais poilsis, taip, pažiūrėti, atspalvoti visai gerai. Nu, Eduardo, labai lietai padėjom. Gerai. Čia būtų visai negaliu apskaičiuoti. Prieš tokias dabar. Nu, jau filmuoji? Taip. Nu, ką galiu pasakyti šiandien? Pripažinu, kad yra, nu, stipresnis. Šiai dienai ant 100 sekundės, bet... Manau, Lietuvos čempionatui atėjus, aš atsimsiu ir išsiveršiu į priekį 2-1. Aha, šneka, taip ir toliau. Tai va, pasibaigė varžybos, subėgau minutę 58, ten kem 6, aš vis tokio neatsimenu. Svarbiausia, Roką aplenkiau 100, tai va, 1-1, pažiūrėsim, kaip Lietuvos čempionatė bus. Nesu patenkintas varžybom dėl to, kad rezultatas ko ir tikėjausi, bet po bėgimo visiškai neįsikrovęs buvau, tai vadinasi yra dar kur bėgti iš šio sezono, tai tikiuosi tai pakeisti per kitas varžybas, reikia kažkaip, nežinau, įsikrauti, reikia galbūt net daryti taktiką savižudžio, bėgti kiek gali, nežinau, kiek gali, bet bėgti greičiau negu gali ir bandyti taip kažkaip išsiveršti, pagerinti tą rezultatą, bet kažką žodžiu reiks daryti, nes taip tikrai negalima palikti. Subėgi varžybas ir tipo, praktiškai va, galiu eiti daryti treniruotę, tai čia nebėgimas skaitosi, bent jau man. Tai dėl to nesu patenkintas, bet viskas gerai. Vadinasi, kažkur yra kur tobulėti ir važiuojam toliau, iki kito karto. Barely Glorious, peace out! Kažkada be garsiai žodžiai šiandien kyla. Ir kuo toliau tuo